Bičiuliai, metuose yra tokia šventė, kuri vadinasi Valentino diena. Bet dėmesio. Aš jūs raginu, nešveskite vieną tik dieną tą Valentino dieną. Tebūnie Valentino diena kasdien. O kaip ją padaryti, netrukus ir pamatysit, kokių ingredientų jai reikės. Pažiūrėkit čia! Taip, Valentinos ir Valentinai. Dar kartą sakau, kad meilė reikia švesti visada. Jinai turi čia būti jūsų širdžio ir tiesiog virpėti. O šiam desertui pagaminti reikės sausainių visų taip mėgstamų ir mylimų gaidelės. Turbūt visi žinote tradicinius gaidelės, bet nepamirškite, kad gaidelės dar yra skirtingų skonių. Yra šokoladinis gaidelės, yra spangulių gaidelės ir yra net Coca-Cola skonio gaidelės. Vienus valgyti, man šitos labiausiai patinka. O jeigu norit kažką pagaminti, bet netinginė, šiandien parodysiu, kaip pagaminti tokį sluoksniuotą desertą. Tai pirmiausia, ką reikia padaryti, tai virtuvinį smulkintuvą. Jeigu turit tą kotą, galite su juo naudoti. Aš turiu štai tokį. Tai čia dedu varškės, įprasta rupi varškė. Desertam aš mėgstu varškę, kuri yra riebesnė, bet jūs vėlgi priklauso, kiek to desertų suvalgysit. Tai rinkitės pagal tai, ką mėgstat. Tada sviestas. Geriausia būtų, kad kambario temperatūros būtų, kad kombainui būtų lengva jį malti. Ir cukraus miltelių. Tai labai daug nereikia, nes saldus yra sausainiai, tai tiesiog. Ir galit vos truputį pasūdyti. Ir dabar visą šitą masę mes sutrinam. Jeigu trintumėt su rankom, tai užimtų kokią vieną minutę. Jeigu tai darytumėt su smulkintuvo trintuvu, tai užtruktų iki minutės. Jeigu su virtuviniu kombainu, užtruksim iki 15 sekundžių. 1, 2, 3, pradedam! Viskas. Tai dar kartą galit nuo šono truputį nuimti ir pažiūrėti. Tiesiog turi pavykti tokia kreminė būtė varškė. Nes labai dažnai manęs klausėt, kaip Alfai, tu naudoji tą kreminę varškę, iš kur tu gauni tą kreminę varškę? Tai va, kreminė varškė yra tokiu būdu su peiliu sutrinta varškė. Aišku, jūs galite pertrinti per mėsmalę, bet nu, tai yra truputį vargo vakarienė su mėsmalė. Palikite mėsmalę mėsai. Arba su virtuviniu būtent to kotų vadinamu galite lygiai taip pat padaryti. Dar kartą viską permalam. Dabar į šitą aksomą mes turime sutrupinti sausainius. Tai tarsi tinginys, bet ne tinginys. Tai aš paimsiu, kaip ir sakiau, spangulinius sausainius, bet aš juos susmulkinsiu tiesiog štai indę. Ir šitai masiai gal net ir vieno pakelio užteks. Iš ties spanguliniai sausainiai labai kvepia. Ir turi savyje štai spangulių ir matosi, kad tai yra tikros spangulios, nes yra sėklų, liofilizuotos spangulios, o ne spangulių kažkoks tai produktas. Taip, nu ir viskas, o taip sutrinu, jūs galite aišku sutrinti visą, bet aš mėgstu, kai valgite būtent rutuliuką, mes tokius trufelius darysime, kad jaustusi būtent gabaliukai sausainių. Viskas, dabar ištraukiu peilį, pakeičiam tą ir pagalba ateis dabar mikseris. Taip, suberiam sausainius ir tiesiog viską išmaišom ir pažiūrim, jeigu matot, kada reikia sausainių, tai dar pusę pakelio galite įdėti. Nes masė turi būti tokia, kad lengvai būtų iš jos formuoti tokius kaip triufelius. Tai sausainių nepagailėkite, nes kitu atveju sudėtinga bus rutuliuką padaryti. Nu, reišku, nepamirškite paragauti. Žinot, kaip šuo. Kai kaulą nori atimti nuo šuns. Panašus vaizdas. Dar sausainių. Taip, nu ir tada imkite ir formuokite štai tokius triufelius. Ir matėte, jeigu varškė yra perskista, tai truputį dar labiau įdėkite sausainių. Iš sausainių padarykite miltų ir tokiu būdu jie susiformuos. Tai tiesiog dabar, kaip sakoma, meilė. Šiaip nebūna meilė, meilė kiekvienai reikia darbo. Tai
Sakoma, va čia yra vienas iš įrodymų, kad mes dirbame dėl meilės. Nors, kaip ir sakiau, čia bus labai daug skanių ingredientų ir visi kartu jie nukels jūs į kosmosą. Tai viskas. Aš tiesiog formuoju jūs. Tuo metu galvoju apie kažką gražu. Taip, rutuliukai paruošti. Dabar, ką mums reikia padaryti, tai sukurti tokį fantastišką kremą. Bet prieš tai dar noriu jums papasakoti. Visi tikrai žinote, kaip iš pakelio pasigaminti želę, Tai užpilat karštų vandenių, išmaišot, galite įdėti, kaip aš įdėjau, truputį vyšnių arba kitų uogų. Šitam deserte labai tinka visos uogos. Tiek spangulės, tiek avietės, tiek braškės, tai kokį turit, galite naudoti ir šviežias, ir šaldytas. Tai kažkiek tai dar yra želės, nes tai yra dar vienas tas būtent ingredientas, kuris mus lengviau nukels į kosmosą. Tai pilu grietinėlę ir grietinėlės išplakam daugiau, todėl kad dar papuošime šitą desertą grietinėlę. Tai iš karto viską išplaksiu. Ir šiek tiek cukraus. Tada beriu truputį cukraus. Svarbiausia, grietinėlės neperplakti. Geriau truputį nedaplakti, atsiprašau kalbininkų, negu perplakti. Taip, tai dabar dalį grietinėlės tiesiog perkeliam ant maskarponės, o dalį paliekam papuošimui dar vieną sluoksnį. Ir žinot, šitas geras desertas to, kad iškart galite valgyti. Iš karto kiekvieną sudėdamąją dalį, kurią gaminam, iškart galite valgyti. Tai tiesiog sudedu maskarponę ir dabar viską laižydamas plaku. Ir kadangi mes dėsime šitą mūsų vazoniką, į mūsų vazoną dėsime šitos rutuliukus ir kad jie nesusimaišytų su baltu kremu, mes kremą padarysime rožinės spalvos. Legendos byloja, kad jeigu valgote rožinį maistą, jūsų širdis didėja. Nežinau, gal tai yra tik legenda. Galite naudoti aviečių, spangulio, šiuo atveju turiu džiuvintą spangulio. Ir pabaigiam plakti. Kremas gali būti skistesnis, gali būti tirštesnis. Noriu, kad vos truputį skistesnis būtų. Dar įdedu truputį plaktos grietinėlės. Ir va taip švelniai išmaišu. Ir va tokia gavom spalvą. Nuo kiekvienos uogos ta spalva gali šiek tiek skirtis. Klauso nuo intensyvumo, pilniai rožinės iki tamsiai violetinės galite reguliuoti tą spalvą. Ir aišku, dabar tas momentas bus, kad aš turėsiu paragauti švelnį tokią rūkštelę, bei gardį. Viskas. Kremas irgi paruoštas. Kremas, želė, rutuliukai. Dabar viską mes turime sluoksniuoti. Pradėsime nuo šaldytų uogų. Jeigu mėgstate spangulės, gali dėti spangulės, gali truputį pertrinti jas, čia vėl kokį norite efektą gauti. Aš mėgstu tiesiog, kad ta lengva sproktų burnoje spangulė, tai tiesiog įdedu ant dugno spangulių sluoksnį. Svarbu, kad daug skirtingų būtų sluoksnių ir taip susidarys skirtingai būtent skoniai. Ir šiek tiek šviežių aviečių sumaišysiu kartu. Taip. Galite taip patrinti vos ir padarom pirmą tokį sluoksnį. Tuomet dedame mūsų keli šaukštus kremo, kad gautųsi pas mus du sluoksniai. Vienas ir kitas. Dabar rutuliukai. Rutuliukus tenkitės dėti prie krašto štai taip, kad jie dar būtent matytųsi, kad čia yra kažkokie tai kaip baltos purgos. Dabar, ką turim padaryti, kadangi jeigu čia dėsime sluoksnį šito kremo, tai jis gali uždėti tuos rutuliukus ir mes jų jau nematysim. Tai tiesiog paimkite želę, galite aišku vėlgi želę užpilti čia ir palaikyti ir tada užauš ir tada galėsite dėti kitas sluoksnį. Bet aš mėgstu iš anksto viską pasiruošti ir susluoksniuoti ir iškart valgyti. Tai tiesiog su peiliu sudraskykite želę ir mes sudėsime tiesiog draskytą želės sluoksnį. Ir dabar irgi palei kraštą dedame, va čia įsidėtų irgi želės. O tada jau pabaigiam ties viduriu. Truputį paspauskit, kad neliktų oro tarpų. Štaip išlyginam. Ir aišku, nepamirškite
pašvarinti indus. Taip, nu ir dar vienas sluoksnis kremo. Ir irgi labai švelniai taip su šaukštu priklijuokite kremą prie stiklainio. Dėkite ne per vidurį ir temkite į kraštą. Tokiu būdu gausite štai tokį gražų mūsų. Ir man patinka būtent daryti vazonus šitą desertą, nes sluoksniai, kuo daugiau sluoksnių ir į viršų žiūri, nes ne visi turi torto formą ir stikliniame indėje labai gražiai susisluoksniuoja ir nereikia jokio žalatinos ir čia ir dabar galite viską paruošti. Tada paimat du pirštus ir taip, va taip, va tiesiog, opa. Ir lakta grietinėlė ant viršaus, laktos grietinėlės. Viskas, dabar ant viršaus sauja, va taip tiesiog uogų. Padarykite taip, kad tos uogos iškeltų tą grietinėlę iš šono. Jeigu čia yra vazonas, o aš turiu alyvmedį, kodėlgi mum neįkišu šį alyvmedžio su tokiu vazoniku nueiti pas savo meilę. Tai bičiuliai, nepamirškit, kad žiūrint mano laidas, jūs galite užauginti tiesiog vazonę labai skanų desertą. Ir jeigu kartais esate vienišas ar vieniša, prisijaukinti meilę galite tik tada, kada į savo Instagramą arba į savo Facebooką įkelsit tokio deserto nuotrauką. Pamatysit, kiek laikų ir kiek naujų gerbėjų atsiras. O dabar kišam čia šaukštą. Mylėkite ir būkite mylimi. Nepamirškit pasodinti ką nors. Desertam aš mėgstu gaminti varškę. Desertam aš mėgstu paruošti varškę.